prasidėjo puolimas ir pakirto sveikatą. Ir žmogus buvo ir baigęs statybą, ir labai gerai nusimanė, ir negalėjo šito dirbti, net plytų negalėjo krauti. Ir mūsų šizofrenikė šita nediagnozuota arba diagnozuota ir ryjanti vaistus nelegaliai visą gyvenimą. Džiaugiasi, mes likome keleriem metam tik su mano inkamais, mano alga ir visi džiaugiasi ir šitie dar bolševikai, šitie vatutininkai, šitie dabar jau suverenai save vadinantis džiaugiasi. Ir galiausiai priejo taip, kad ir man pradėjo nemokėti, likome su 2-0 ir tada aš išėjau į sodą ir pamačiau šitą obelį, ant jos buvo 5 kart daugiau obolių ir aš pagalvojau, pala, taigi kėmė pinigai, nuo to viskas ir prasidėjo. Taip kad, kai tu išmeiži, kad žmonės maksimui dirba, nes nieko gyvenime nepasiekė, tau šūdu plaukti iki manęs ir mano vyro. Nesvarbu, kad mus daužia ir tebe daužo ir žlugdo mūsų sveikatas ir taip silpnas, mūsų pačių motinos. Vakarą vyro motina atsiuntė žvalgę, motina jau metama iš savivaldybės būsto, nes klausė patarėjų, ten supuvęs obolis reikės nuimti. Irgi nemokėjo nieko, aš dalį mokėjau, tai mus išmetė 12 nakties į gatvę su policija už tai, kad aš moku to būsto skolas. Mes susidūrėm su tokiais žmonėm, mes turim savo aplinkoj. Vaikui 18 metų, savivaldybė metai iš būsto, atsiunčia, o ką aš galiu padėti. Aš prieš 10 metų mokėjau baisinės sumas, kad jinai neparazituotų vėliau iš manęs. Ir parazitavo, paskambino į tave pagalbą. 2016 melavo, kad mes jos nepadedam, neišlaikom. O vyras tuo metu baigė 12 klasių ir aš pasakiau tave pagalbai. Atvirkščiai, jinai turėjo padėti žmogui baigti mokyklą, žmogus buvo nebaigęs mokyklos. Taip kad neskambink, aš neuždrausiu tau kurti laidų apie mane, kurk, bet aš norėjau padėti, o kaip jūs reagavote į žaidinėjimais? Aš užgniaužiau žaidinėjimus, bet jūs niekada neatsiprašėte. Ir niekada nepadėkojote už laimėtą baudžiamą bylą, o paskui prisiklausęs mano teisinių išvedžiojimų pradėjai daryti labai geras laidas, pradėjai rinktis pinigus ir pamiršai pasidalinti. Ir susimokėti pats, žinai, dar už ką, kur sukūrėme tavo darbo vietą dėl vaikų gerovės. Taip kad prisimink viską, kas padaryta. Nepyk, o dabar aš tiesiog irgi perspėjau, man labai rūpi vaikai. Aš matau, kas darosi su Kristina Tiškuvienė. Grasinimai susidoroti šmeištas, pradėti celofano nesibaigė. Jeigu tu ten prie jo prieini, paprašyk jo, kad patrauktų mafiją. Ta organų, ten ta narko, kažkokia ten labai baisi. Tegu patraukia nuo Kristinos. Nes jeigu nepatrauks, gali būti tas antimafijos bumerangas iš tikrųjų. Nebent jisai nori jį iššaukti. Tai tiek geros dienos visiems.